buvo čia klausimėlis toks tik tokį, vat, ką manai ten apie Lietuvos policiją ir taip toliau. Tai pradėkime nuo sistemos. Kodėl šita supuvusi sistema yra orientuota į investicijas į policiją, o ne į kažkokį švietimą, greitasias, mediciną, sveikatos apsaugą, ar galų galia tas pačias gaisrės, kaip čia buvo kilęs ne kartą skandalas Facebook'e. Kodėl vat, būtent supuvusi sistema yra interesuota vat, investuoti į policiją? Todėl, kad policija, jinai turi teisę iš tikrųjų, vienai per kitaip iš tikrųjų ir persikėti, ir baust, ir prisikabinti, ir ten tas visas, nu, dirbos tam baudžiamojom bylom ir taip toliau, tai yra tiesiog būdas iš mūsų ištrešti pinigų, tam tikrą prasme, galimai ištrešti pinigų, tai yra visokios baudos, persikėjimai, areštai, konfiskacijos, sulaikymai, užšaldymai, suėmimai, viskas prasideda juk nuo policijos darbo, na paskui, ten prokurorai, ten teisėjai, žinot, jau irgi kuo daugiau atimt, kuo daugiau areštuot, konfiskuot, suimt, atimt, uždaryt, įkalint, tai yra numeris vienas, nes tai yra pelningiausia. Tokiu būdu tu iš tautos, iš valstybės, iš piliečių, iš visuomenės, iš žmonių, tu gali paimt daugiausiai. Tai va tikrai, aš sakau, vėlgi jau dėl žmonėm, bėkite iš čia ir dar kartą bėkite iš čia, emigruokite iš čia, nes valstybės tikslas iš jūsų kuo daugiau yra, nu, kuo daugiau jūs nubaust, atimt, paimt, areštuot, konfiskuot. Aš patyriau tai savų kailių. Mano žmogaus teisės galimai supuvusi sistema, galimai, nu, tokie nekokie valstybės tarnautojai tikrai tiesiog ne tik sulaužė ar pažeidė, tiesiog išprievartavo. Mano žmogaus teisės yra tiesiog išprievartautos. Mano didžiausia svajonė yra išvažiuoti iš Lietuvos, kurt šeimą, kurt ateitį, kurt karjerą, daryti verslą, uždirbti pinigų, padaryti karjerą, įsitvirtinti, ateitį turėti. Aš sėdžiu čia treti metai sėdžiu čia. Tiesiog dėl to, kad supuvusi sistema nesuinteresuota, kad aš čia sėdėčiau, kažkokį kapeiką vat, leiščiau ir taip toliau. Kitas dalykas, tai vėlgi apie tą patį ministro pirmininko patarėją, kad galim pašnekėti, tai yra irgi vat, kaip ir sistemos veidas. Tai yra nu, ministro pirmininko patarėjas, tai nėra žemas pareigos, tai ganėtinai aukštos pareigos. Aišku, jis yra žemiau manęs, čia yra faktas, jeigu jis man pavydė ir man kenkia. Tai tiesiog, ministro pirmininko patarėjas suinteresuotas, kad jaunas žmogus nedirbtų, mokėtų mokesčius, turėtų verslą ir negertų, nekaifuotų, jisai suinteresuotas, vat ką aš išvardu, viskas atvirkščiai. Kad jisai nieko neturėtų, kad jisai gertų kaifuotų karočią. Tai žinai, aš esu labai doras, labai čiestas žmogus, man yra įstatymai labai aukštas dalykas, tapsit labai didelė vertybė, aš man palaušiu įstatymai yra žemas lygis. Tai bet gerai, tai aš tai darau, aš ten buvau prasikaifavęs, buvau prasigėręs, aš neslėpsiu. Taip, jisai tikslą pasiekė. Tas ministro pirmininko patarėjas tikslą pasiekė. Jisai man tikrai nu, smarkiai apgriovė gyvenimą. Tegul džiaugiasi, nu ką padaryt, nu, jeigu jo tokia funkcija, vat, galimai parazituot visuomenį. Tai vat, tai kitas tai vapščiai, tai pradėti kokius nusikaltimus daryti, ten kažkokį kaifą platinį, žinai, ten kažkokį kontrabandą daryti. O aš vapščiai, blėti, nu bandau stotis ant kojų, bandau, nu padėkit man stotis ant kojų, nu tos ministro pirmininkų patarėjas man tikrai labai užpavydėjo, jis buvo labai nepatenkintas, kad jis man vapščiai neįdomus yra, jis man vapščiai nulis, ir jis taip įsižeidė, jis galvoja, aš ir jį žiūrėsiu, tipo, wow, čia šitas, nes jis pakankamai žinomas yra, žinai. O aš ten vapščiai, jo skersą dėjau iš vis, jokio dėmesio jam neskyriau, ir jis taip įsižeidė, taip supyko, žinai. Nu ir apskritai, žymiai geriau už jį atrodo, jis toksai, žinot, senas, toksai stambus, su ansvariu, toksai negražiu veido bruožu, o aš esu labai gražus, aukštas, talentingas, gabus, sėkmingas, protingas, išsilavinęs, kultūringas, žinomas, savim pasitikintis, su X5 juodu ledovu vapšie. Tai va, man reikia skambinti jau, žinokit, dienos pietums. Aš šiandien valgau balandėlius, tarp kitko. Komentuokit, kaip jau mano mintis, kaip jau aš pats. Liubliu visiek. Už 5 sekundžių 4-2 mus ir baigsim video. Super. Dar norėčiau tas trikojas pakomentuoti. Manau, kad čia vapščiai visi tipo, jau šitą istoriją girdėję, šitą nuomonę girdėję, bet mano nuomonė yra tokia, kad vis tik tais tie trikojai tikrai nėra kažkam tai eismo saugumui ar visuomenės geroviai. Tie trikojai yra tiesiog skirti tam, kad jis kuo labai užtiharinti. Tai yra, jeigu lietuviškai užslėpti kažkur tai. Ir kuo daugiau nubausti. Ir ta prasme, priedo, manau, mano manimu, gali būti, kad netgi yra tokie, vat, tokie, apribojimai greičio Lietuvoje. Kad aš, pavyzdžiui, aš visada laikausi įstatymą.
Aš visada laikausi įstatymų, visada laikausi įstatymų ir man netgi greitį viršyti yra vat, žemas lygis, man širdis neleidžia, sąžinė neleidžia. Ir suprantate, aš vienu žodžiu, aš neviršiu greičiu beveik niekada, aš būnu autostradoje ten kokį 10 paviršiu, nes tu ten, tipo, nu, vis tiek tu ten kas antras viršiu. Tai vienu žodžiu, aš vat, žinote, aš neviršiu, vat, važiuoti ir man, tarkim, galima PEM, aš žiūrėjau PEM 7, visi pikti iš galo, eilės iš galo, visi nervuojasi, lenkia, fakus, rodo, grasina, spjaudo ant mašinos, karočiui, reikin, ir tu negali viršyti, tu viršysi gausi baudą, na, aišku, kiti rizikuoja, aš labai nemėgės rizikuoti, dėl to aš pasirinkau šou verslą, kad, nu, viskas būtų taip pat, nu, padarėjai video, nepasisekė, nu, ir viskas, yra video ir viso, na, nereikite. Tai gerai, tai tu dar virši ant 7, ant 5-7 čia dar. Jeigu tu važiuotum čistą tiek, kiek jie ten rašo, 50 lygiai, tai čia iš vis aš nežinau, kas būtų. Kitas dalykas, pavyzdžiui, trakose, vat, pavyzdžiui, atvažiuojant iš Vilniaus į Trakus, ten vačistai pasakytas greitis ženklas trakai, iš kart ten nuo 90, iš kart greitis krenta iki 50, ir toliau vos net toks pas greitkelis, kur vapščiai nieko nėra, tik žmonių nieko nėra, tik mašinų. Nu viskas tas pas, tiesiog, kad ženklas pasikėlė. Ir jie ten iš pradžių pradėjo tiharinti trikojį. Ir jis ant tiek pelningas buvo jiems tas trikojas. Jie ant tiek daug žmonių, kurio čia, nu, nubaudė, protokolų išrašė. Kad vienu žodžiu, jie pastatė ten stacionarų greičio matoklį, kad pastojo visus lūptų iš eilės. Tai vat sakau, vat, orientyras aiškus yra visos šitos supuvusios sistemos, visos šitos, nu, tikrai ne visuomeniai tarnaujančios, tikrai ne piliečiams tarnaujančios, tikrai ne mūsų geroviai tarnaujančios policijos. Tikslas aiškus, kuo daugiau protokolų, kuo daugiau protokolų, kuo daugiau baudų, kuo daugiau baudžiamųjų bylų, kuo daugiau suėmimų, įkalinimų, tardymų, kuo daugiau baudžiamųjų bylų, kuo daugiau užšaldimų, konfiskavimų, atėmimų, mašinų, pinigų, piniginių, banko sąskaitų, visko, kas turi vertę, kuo daugiau atimti iš tautos, kurios ir taip mažėja mūsų šitoje gražioje šalyje, kuo daugiau atimti ir duoti supuvusiai sistemai. Nes, pavyzdžiui, kaip daro vat, policininkai vat, karjerą. Kuo daugiau nubausti, pasodinti, tralelė, tralelė, tada tave paaukštins, tada tavo algą pakels. Ar jūs matėt, kad tai nors paaukštintų, kad kažką tai išgelbėjo, kažką tai padėjo, kažką tai vat, apgynė. Ne prie ko čia, net iš vis, net galbūt tokio negali būti. Na. Viskas yra įbaudimą, konfiskavimą ir areštavimą. Mano pačio automobilį, 15 000 eurų vertės automobilį, atėmė metams, beveik metams, virš 11 mėnesių, atėmė karočią, be jokių įrodymų, be jokių įkalčių. Atėmė, paskui bam, ten po beveik 12 mėnesių, sako, tai pasimt viskas. Kaip niekur nieko. Todėl aš išsakau, jūsų turtas yra pavojuje labai dideliame. Tai sakau, tikrai žiūrėkitės po savęs, žinokit, čia, kad jūs dirbat, mokotės, sportuojate, nekaifuojate, negerėte ir taip toliau, kad čia kūrėte darbo vietas, kaip kad aš vat, visą šitą esu, darau. Tai čia tikrai, karo, čia, nu, čia nėra kažkoks tai jums saugiklis, kad čia viskas jūs valstybė vertins, brangins, jūs nejaukaukit. Čia yra rodiklis, kad jūs kažką turit ir kažką iš jūsų galima atimti. Vienas gražia gaida baigiame šitą video. 4:20. Dėl sveikinimo ir reklamos PM, esu nuostabus žmogus, išsilavinęs, kultūringas, gabus, talentingas, žinomas ir taip toliau. O dėl čikos tos, tai ką aš žinau, kur čia live darėm dienų. A to, kas šiandien jos tu, o kuo jinai išskirtinė? Jinai yra kaip 9-95% lietuvių. Jinai gyvena iš skylės, jinai viskas, ką turi, 9% visko, ką turi, yra dėl skylės. Ne dėl kažkokio talento, gabumų. Ar ten sunkaus darbo, tai yra dėl skylės. Ką man čia dabar on jos pulk? Mane tik vienas dalykas tokiose merginose labai erzina, kad jos to nepripažįsta, ar nesupranta, ar vaidina, kad nepripažįsta, ar nesupranta. Nes nu tai yra akivaizdu, mergina tai yra prekė. Jinai prasiduoda, o tarkim 10 vaikinų ateina ir jinai prasiduos tam, kuris geriausius sąlygas jai suteiks, geriausią kainą pasiūlys. Kokią mašiną, kokią būtą, kokią darbą turėjai pasiūlyti, žinai. Tu maistą jį maitinsi, vat, na, tą visą gyvenimą. O vaikinas yra pirkėjas. Vaikinas turi pirkti. Vaikinas turi sudominti kažkuo. Vaikinas turi kažkom pirkti, kažkom nupirkti, kažką tai pasiūlyti, kažką valiutą, ar tai pinigai, ar tai kažkoks tai ten palikimas, blembački. Aš nežinau, ar ten kažkai tai turtai, ar ten mašina, ar ten darbo galimybės. Na. Vaikinas yra pirkėjas, jisai turi turėti kažką, kad nupirkti tą merginą. O merginovo apšėva,
o jau prasideda ir visą gyvenimą gerai gyvena. O čiuvakas jis turi išlaikyti save, ją, dar tris precepus, vaikus, išversiu, Politevskio. Taip kad čika žinai, na, aš tai tas daug neprašau. Tu gyveni iš skylės ir tu gyvensi iš skylės, nes tu esi mergina, tau yra lengviausias kelias duotas. Na. Bet vis tik aš tikiuosi, kad vieną dieną tu pripažinsi. Na. Vieną dieną tu pripažinsi, kad ta skylė tau daug pinigų atnešė, daug lave. Ir kad tu daugiau kojins už mane gauni irgi tik dėl to, kad tu ten turi skylę, gražų veidą, gražias akis, gražias lupytės, silikoniukus. Ir kad, nu, iš vis, būtum tu čiuvakas, tai tu vapšės trokėse dirbtum, nugarą lenktum, karočią. Ten už kiam eurų dirbtum, kaifuotum, gertum, bėgtum nuo realybės, patikėtum manim vaikelį, vertink, kad turi skylę ir pripažink, kad tau gyvenimas yra lengvesnis, čika, mažylė tu mano kavenskaje, mažoji tu mano kavenskaje, baig niukinti kristalus, čika, ką? Vsio, šį kartą 4:20 neišėjo video padaryt, kaip liūtna. Aš varau valgyt balandėlių į degalinę. Kodėl į degalinę? Todėl kad, karočia, ai, tai kad ten tas restoranas ten kreigų žvilgšnių prisižiūri kažkaip, na. Tai va, vsio, karočia, davai įsivarau švagį, atsikabinkit nuo manęs. Juokauju, followinkit mane, mažyliai. Ir dar vienas dalykas dėl Petro iš tikrųjų. Ne tai, kad ne tiek sunervino, bet netgi nustebino, ant kiek žmogus, nu, zagreipavau. Vienu žodžiu jisai, karočia, mes kai buvom tokiu konferencijoj, savo kovos konferencijoj, karočia, Kaune, kur ten buvo visi susėdė, va tai, va, ir tipo, visi tam bazarėlė. Tai, karočia, aš, tipo, kai buvo tas face to face, aš jam daviau smūgį iš kojos. Aš jam daviau smūgį iš kojos. Ir ne vieną. Nes tai yra, nu, tipo, kovų turnyras, čia, ta prasme, čia iškart, tu duodi iš kojos, iškart peržiūrų, ten, nu, X100, na. Nu, ta prasme, aš turėjau duoti iš kojos, jeigu netgi nenorėčiau, aš vis tiek duočiau jiems iš kojos. Ir, karočiui, pekinė, jisai įsižeidė, supyko, tai visas drebėt pradėjo, tipo, nu, na, skandalą pradėjo kelti, tipo, maždaug, wow, čia, tipo, kodėl taip elgėsi, na. Ir aš išeinu, karočiui, jis manęs prie durų laukia, ten, toliau, ten kažką tai gazdino, ten. Ten vos nemušti siūlė, vos ten grasino, ten žinot, galimai. Aš čia nestumiu. Aš pasikartosiu, Petras yra tikrai draugiškas, tikrai atviras, nuoširdus. Mielas kaimietis, mielas kaimietukas, geriausias suvalkas ever. Bet vat būna tikrai grybauja, kad mane netgi nustebina iš tikrųjų. Tai vat sakau, atėjo čiuvakas į turnyrą, suaugęs žmogus, tam 8 metų atėjo į turnyrą. Ir pradėjo pykti skandalą kelt, kad iš kojos gavo ir tai, ten mano tas smūgis pati įsivaizduoti, kokios stiprų būna. Aš vis ir batsą nelabai mūsų, bet jau prieš kitą kovą aš jau pradėsiu treniruotis, jo, aš jau pradėsiu. Tai vat, karočia, tai tiek norėjau pasakyti, tai Petrai, nepykt, taikomės, nėra čia ko pykt, aš tai tikrai kaip šiandien piktybiškai neįžeidinėjau, nežeminu. Ten, ką aš per bobketą pasakiau, tai aš tiesiog pasakiau, kaip viskas buvo, kad tu be pinigų atsisakėjai kovoti. Tu, kaip suvartau, galimai džengul kaip dirgščiui, iškia pasakyti taip, kai jie tau pinigų pasiūlė. Tai jeigu tu taip elgiesi, tu nesaky, kad tau pinigai laimės neneša, tau pinigai nėra svarbu ir tu nei kiek nematerialistas jokių klausimų. Mes norim iš tavęs senį, mes žinai, mes tau leidžiam jokaut, mes tau leidžiam ten kažką tai rėkaut, juoktis ir taip toliau, nusišnekėti, viską mes tau leidžiam. Vieną dalyką mes tavęs prašom, Lietuvos tiktokeriai, mažieji. Tu mums nemeluok ir nepisk tu mum proto, kad tau čia šaibų nereikia, kad čia pinigų nesuteikia, laimės pinigai nesuteikia, bet pasirašai kovot su manim tik už pinigus. Nu, suprantys, ne vėlgi, čia sakau, aš tai nesakau, kad aš čia pykstu ar kažką, man tiesiog labai nemėgstu, kai vieną daro, kitą šneką. Čia šiaip yra merginų brožas, vieną daryti, kitą sakyti. Ir atvirkščiai. O čia tu, mano guru, mano suvalko guru, moj samai slatį Piotr, tu taip zagrybavau. Visi, aš esu jau bajorų mikrorajone, aš atvažiavau į servisą, man balansuosi meratus, ruošimės kelionį į Galašką. Myliu visus, skučiai pra visi, liubliu, uvažaju, ateikit čia pas mane į mašiną visi.